bičiuliai, dvi tokias mažas pastabas. Pirma tokia bendresnė, o antra truputį praktinė. Bendresnė pastaba, kadangi čia buvo vyro pergalės ir kitokių pergalių minėjimai, tai aš noriu pasakyti, kad apskritai, jeigu žiūrėt, iš tiesų šitie rinkimai šitiek apvaliai. Apvaliai ir aš manau, kad tai apvalė būtent kairiai pozicijai palankia linkme. Ir dabar priklausys nuo mūsų, kaip mes sugebėsim tą elektoratą, kuris praktiškai jau pakankamai dabar įsibarstęs, pritraukti į savo pusę ir sustiprinti savo kairuolišką poziciją. Šiaip tai yra situacija labai palanki šitą prasme. Aš manau, kad šituo atveju mes turime pakankamai aktyviai dirbti. Dabar antras dalykas truputį praktinis. Šiandien man gerbiamas kolega, mano brolius Bauža, reiškia, pasakė štai, ką jis parodė lentelę, kaip buvo reitinguoti, kokius reitingus davė partijai mūsų žmonės, kurie dalyvauja rinkimuose. Labai įdomi statistika, apie kitą ko. Įdomiausia yra tai, kad įskyrus mažus, taip sakyti, korekcijas, daugiausiai balų partijai davė ne tie, kurie turėtų duoti, tai yra partijos vadovybė žmonės arba sukantys apie tą vietą, o tie, kurie kažkur nuo šaly. Aš manau, kad taip pat reikėtų pagalvoti, tai labai svarbu. Esmingai svarbu. Šitas reitingas buvo įdomus tuo, kad čia žmonės pasakė savo požiūrį į mūsų partiją. Aiškus dalykas, čia aš neskiriu partijos ir asmenybių. Tas visur suaugė. Aiškus dalykas, apie partiją sprendžia pagal žmonės. Tai savai nesuprantam, kito varianto nėra. Ir dar viena maža pastaba, jinai tokio taip pat rinkiminio dėl tų programų. Čia gerumas Dobelas klasėms skirstė ir taip toliau. Viskas taip, bet kai aš nuvažiuoju į Avižienius Lazdijų rajone, ir jeigu pradedu kalbėti apie klasę šitas, kuris minėjo gerbiamas kolega, tai aš iš karto esu nušvilptas. Maždaug kaip ir šiandien, kadaise kalbotos prieš alkoholiką Kanavoje. Išėjo tik pensininkės 3 liko salėje, kai jis pradėjo kalbėti, kad jisai kovos prieš alkoholius, reiškia, Lietuvoje. Tai šie tokie dalykai yra, jūs reikia tais galvoj. Mes galim perotizuoti, bet realiai, jeigu mes norim veikti realiai, mes turim įvertinti tai, kas yra. Ir jeigu mes kalbėsime apie vidurinę klasę, apie aplamai technologijas ir taip toliau, jeigu žmogus man Avižieniuose lentpjūvėj sako, palauk, sako, kiek to atlyginimo? Sakau, gauna apie 4 su viršum, aišku, o sako, aš tik 800 gauna. Paskui kalbu, sakau, tik kaip mokslų nebaigęs vidurinės, bet jis nori gauti ministro atlyginimą. Tai vat paaiškime apie klasę vidurinę ar dar kokią norą. Ne taip viskas čia paprasta, kolegos, čia nėra taip paprasta.